Sveiki, šiandien laidoje labai kontroversiška tema – prostitucija. Taip, taip, Lietuvoje jinai nelegali, todėl apie tai mes gal iš tikrųjų ir nekalbėsime. Nors palaukit, įsivaizduokit, yra tokių moterių, kurios mėgsta su bet kuo, bet kada. O jeigu dar ir už tai pinigus gauna? Vox Populi. Jeigu už hobį gauni pinigus, tai jau profesija gauna. Nu, tai čia kaip tos nymfomanės būna, tos, kur tenais negali, bet to kesti visą laiką nori, tik tai... Nu, tai iš esmės manau, kad egzistuoja. Tik manau, kad tikrai egzistuoja ir tikrai pelningas. Gal ir kiek nesąžininga vyrų atžvilgiu, nes visai rinka kitokia, bet jeigu sugeba prasistūti, tai kodėl gi ne? Nymfomanė turi. Tai žinau, tikriausiai. Tačiau mūsų laidos ekspertai sunkiai įsivaizduoja tokią galimybę, kad tiek moterų, o kai kuriais atvejais ir vyrų, kūnų pardavinėjimas galėtų būti hobis. Consultation. Prostitucija iš principo nei hobis, nei dar kas nors, galbūt kas nors tai traktuoja. Būna, iš tiesų būna galbūt atveju, bet tai yra labai reti atvejai, kada prostitucija yra kažkoks tai hobis. Vis tik tai tai yra žmogaus išnaudojimas ir dažniausiai nemanyčiau, kad tai yra hobis ir to labiau apie pelningumą turbūt sunku būtų kalbėti. Opapajo! Tai visiškai teisingai sutinku 100%, kad dažniausių atvejų prostitucija yra tiesiog silpnesnis žmogaus išnaudojimas ir nešvarus pinigai ir smurtas ir taip toliau. Bet kartais, pripažinkim, gali būt krislelis galimybės, kad yra sąmoningas žmogaus pasirinkimas, ieškant malonumų ir tam tikro pelno. Juk nebereikalo pilnas internetas. Mirgu, margu, tokių skelbimų, kaip pat padėsiu jums, ten tą ir aną. Galim važiuoti, kur tik jūs norit, už jūsų pinigėlius, ar ne? Aš nežinau, ar prostitucija gali būti hobiu. Galbūt gali. Nežinau, ten gal nymfomanėm turbūt standartiškai mastant, bet... Pelninga tai turbūt tikrai yra, nes neveltui yra seniausia profesija ir Lietuvoje jinai irgi egzistavo visais laikais ir iki šiol egzistuoja. Ir policininkai tikrai reikia ten sugauna kokias kelias vargšes, prieš kameras jas ten papurto, parodo jom, ten pagrumoja ir baigėsi. Tai aš manau, kad yra pelningas verslas, nes kažkas gauna tikrai gerus atkatus iš to. Man atrodo, kad čia biškai gal nežinau, čia hobis buvo. Atrodo, kad čia biški žiūri liūdni reikalai. Nu kažkaip, nu gal būn tokių, kad prasaka, kai jam fan, bet ne tik aš. Ajajaj! Nežinia, kiek dar gyvos ta seniausia pasaulio profesija – prostitucija. Geriau jinai išnyktų tą pat akimirką, o jinai išnyks tik tada, kai jūs pamilsit viens kitą ir niekur nesižvalgysit nei į kairę, nei į kairę, o tik į dešinę. Gerai, tai iki kitų laidų.